2011-ieji pažėrė nemažai naujovių automobilių, motociklų vairuotojams bei kitiems eismo dalyviams. Tačioje laidoje kalbame su Panevėžio apskrities vyriausiojo policijos komisariato kelių policijos biuro prevencijos grupės vyresniuoju specialistu Egidijumi Maniku. Kaip teigia pareigūnas, įsigaliojus administracinių teisės pažeidimų kodekso pakeitimams, nuo šių metų pradžios sugriežtinta atsakomybė už kai kuriuos kelių eismo taisyklių pažeidimus. Dalis baudų didėjo, tačiau eismo dalyviams pirmą kartą padariusiems nesunku pažeidimą atsirado proga sumokėti perpus mažesnę baudą. Atsirado nauja sąvoka, tai administracinis nurodymas. Vairuotojai pažeidusiam kelių eismo taisyklės arba kitam eismo dalyviui suteikiama galimybė sumokėti pusę numatytosios baudos per 10 darbo dienų. Tokie administraciniai nurodymai nuo kovo pirmosios dienos yra siunčiami ir vairuotojams, kurie viršijo leistiną greitį ir jo pažeidimas yra nufotografuotas stacionariom arba mobiliom greičio fiksavimo priemonėmis. Šie nurodymai yra siunčiami savininkui, jeigu pasirodo, kad vairavo ne savininkas, savininkas per atitinkamą laiką privalo nurodyti vairavusį asmenį ir jam yra taip pat įteikiamas toks pat nurodymas ir bauda, jeigu neįmokama per 10 dienų, kaip numato įstatymas, tada byla nagrinėjama įprastinė tvarka ir skiriama bauda numatyta kodekse, tai yra jeigu dėl greičio viršijimo, trečia dalis nuo 100 iki 300, tai administraciniam nurodyme nurodoma 50 litų, pusė minimaliausios baudos, o jeigu neįvykdomas nurodymas, skiriama bauda, kaip ir minėjau, nuo 100 iki 300 litų įvertinus visas aplinkybės lengvinančias bei sunkinančias. Gerokai išaugo ir baudos už naudojimąsi mobiliuoju telefonu vairuojant bei posūkių signalų nerodymą. Šias įsisenėjusias vairuotojų ydas žadama išspręsti gerokai sugriežtinus atsakomybę už šiuos pažeidimus. Tiesa, čia ir vėl kai kam maksimalios baudos padės išvengti administracinis nurodymas, kuris pirmą kartą taisyklėms nusižengusiems vairuotojams leidžia mokėti pusę baudos per 10 dienų. Tačiau policijos pareigūnas Egidijus Manikas tvirtina, kad tokios vairuotojų ydos padidėjus baudoms greitai dingsta. Mat panašiai atsitiko ir praeityje, sugriežtinus atsakomybę už saugos žūna naudojimą. Nuo sausio pirmosios dienos padidėjo atsakomybė numatyta 124 straipsnėje antroji daly, į kurie įeina nuo 100 iki 300 litų atsakomybė už draudžiamą naudojimąsi mobiliuoju telefonu, kaip pažeidžiamos kelių eismo taisyklės, taip pat už įspėjamųjų posūkio signalų nerodymą, kada tai numato kelių eismo taisyklės. Reiškia, jeigu neparodysi signalo arba bus naudojamasi mobiliuoju telefonu, gali būti taikomas administracinis nurodymas, jeigu nebuvo pažeidimų, arba bauda, tai yra nuo 100 iki 300 litų. Buvo vykdytos prevencinės priemonės pagal aiškinant šios pažeidimus, įspėjamųjų posūkio signalų nerodymo, taip pat ir naudojamasi mobiliaisiais telefonais. Priemonės metu paaiškėjo, kad visgi dar vairuotojai nemaža dalis ignoruoja šios reikalavimus, bet manau, kad bus kaip ir su saugos diržų reikalavimais. Kol baudos buvo nedidelės, žmonės dažnai į tai žiūrėdavo kaip į nerimtą pažeidimą, bet kadangi tai tiesiogiai grėsė eismo saugumui, manau ir su posūkių signalais ir naudojimosi mobiliais telefonais bus panaši situacija, kada jau didžioji dauguma vairuotojų, tie, kurie būdavo mėgėjai naudotis, bus nubausti vieną kitą kartą, tai ir pamastys gal, kad visgi pigiau yra naudotis laisvų rankų įrangą ir rodyti posūkius, nes posūkiai yra skirti ne pačiam vairuotojui, o kitiems eisme dalyvaujantiems vairuotojams ir pėstiesiems, kurie mato, kada vairuotojas įspėja apie atitinkamą manevrą. Egidijus Manikas tvirtino, kad nežiūrinti šių metų naujovės vairuotojams nederėtų pamiršti ir įprastos kiekvieną sezoną privalomos atlikti procedūros – automobilių padangų keitimo. Pasak pareigūno, terminas, kada dar galima važinėti dygliuotomis padangomis, jau baigėsi. Todėl vis dar nepasikeitę padangų vairuotojai rizikuoja užsitraukti pareigūnų nemalonę ir gauti baudą. Tiesa, vasaros sezonu draudžiama eksploatuoti tik dygliuotas padangas. Žeminėmis padangomis be dyglių važinėti galima ir vasarą, tačiau kiekvienas kiek daugiau apie automobilius išmanantis vairuotojas įvardins tokio pasirinkimo minusus. Vairuotojams važinėjantis automobiliais, kurių masė nedidesnė kaip iki 3,5 tonos, iki balandžio 10 dienos buvo privaloma pasikeisti dygliuotas padangas.
Dygliuotomis padangomis eksploatuoti automobilį po balandžio 10-osios yra draudžiama, už tai yra numatyta atsakomybė Lietuvos Respublikos administracinių teisės pažeidimų kodekse 124 straipsnė 7 daly. Už tokį pažeidimą gali būti taikoma atsakomybė nuo įspėjimo arba bauda nuo 20 iki 40 litų. Kitose laidose su Egidijumi Maniku dar susitiksime. Pareigūnas papasakos apie sugriežtėjusią atsakomybę pėstiesiems bei dviračių transporto priemonių vairuotojams. O Automoto kūrybinė grupė jums linki vairuoti saugiai ir visada laikytis kelių eismo taisyklių.